Labas vakaras, metas žinioms. Pradžioje anonsas, tai ką matysite. Marijampolės medikai ir gyventojai raginami tikslingiau naudoti antibiotikus. Arvi Fertis akcininku tapo Marijampolės verslininkas Žydrūnas Buzas. Verslumo savaitė Sūduvos gimnazijoje Amerikos krizės atspindžiai. Šiandien Marijampolėje vyko konferencija, kurioje kalbėta apie antibiotikų vartojimo ir antimikrobinio atsparumo aktualijas. Joje buvo pristatyti antibiotikų vartojimo praktiniai aspektai, antimikrobinio atsparumo valdymo kryptys Marijampolės apskrityje. Ilgus dešimtmečius antibiotikai padėdavo išgydyti gyvybei pavojingas infekcijas. Tačiau pastaraisiais metais šių medikamentų netinkamas vartojimas paskatino antibiotikams atsparių bakterijų atsiradimą ir plitimą. Kai žmogus suserga atsparios bakterijos sukeltą infekciją, antibiotikai tampa neefektyvūs ją gydant, todėl ilgiau tęsiasi arba jos eiga tampa sudėtingesnė. Atsakingas antibiotikų vartojimas gali padėti išspręsti šią rimtą sveikatos problemą. Marijampolėje vykusioje konferencijoje apskrities asmens sveikatos priežiūros įstaigų specialistams pristatytos antibiotikų vartojimo ir antimikrobinio atsparumo aktualijos. Medikai skiria vis racionaliau ir tendencija Lietuvoje yra gera. Vis mažiau yra sunaudojama plataus spektro antibiotikų, daugiau skiriama siauresnio spektro, saugesnių antibiotikų. Vienas dalykas, kitas dalykas, vis mažiau naudojama antibiotikų, kuriems mikroorganizmai gali tapti greitai atsparus. Nesaikingas antibiotikų vartojimas grėsia tuo, kad ateityje galim neturėti saugių ir veiksmingų geriamų antibiotikų formų, kurios gali būti naudojamos namuose įprastų mikroorganizmų sukeltų infekcijų gydymui. Tai paprastas dalykas, tik noriu galbūt žiūrovams pabrėžti, kad katastrofa ir apokalipsė šiuo klausimu Lietuvoje tikrai negrėsia. Dažniausių mikroorganizmų, kurie sukelia sinusitą, otitą, pneumoniją, šlapimo takų infekcijas gydymui šiandien skiriami antibiotikai yra tikrai veiksmingi. Tik tai labai svarbu, kad jie ir būtų veiksmingi ateityje. Tuos antibiotikus skirti naudoti tada, kada reikia, o ne tuomet, kai atrodo, kad reikia. Konferencijoje pristatytos antimikrobinio atsparumo valdymo kryptys Marijampolės regione. Ketvirti metai apskrityje dirba antimikrobinio atsparumo grupė, į kurią įeina įvairių sveikatos priežiūros įstaigų medikai. Viena iš pagrindinių funkcijų – visuomenės švietimas. Informacijos sklaida susieta su antimikrobinių vaistų vartojimu. Kitas momentas tai yra užkrečiamųjų ligų stebėsena ir informacijos teikimas suinteresuotom institucijom bei visuomeniai, bendruomenėms. Taip pat yra tam tikra stebėsena antibiotikų vartojimo, kada yra stebimi duomenys pateikti teritorinės ligonių kasos. Taip pat vykdome šeimos gydytojų apklausą, kad nustatyti jų požiūrį, jų lūkesčius dėl antimikrobinių vaistų vartojimo. O reportažo pabaigoje patyrusio mediko priminimas, kaip teisingai vartoti antibiotikus. Antibiotikai yra skiriami tik bakteriniai infekcijai gydyti. Antibiotikai nemažina kosulio, karščiavimo. Antibiotikai nepalengvina nosies užgulimo ir nesumažina slogos simptomų, kurie kartais labai vargina. Ir visais atvejais, kai galvojate, kad reiktų pradėti galbūt vartoti antibiotiką, kurį turit namuose, ar turi jūsų kaimynai, tai reiktų tokiu atveju pasitarti su savo šeimos gydytoju ir tik tuomet pasitarus su šeimos gydytoju, kuris turi galimybės atlikti tyrimus, kraujo tyrimus ir kai kuriuos nosiaryklės tyrimus. Po šitų, gavę šitos tyrimų rezultatus, gali nuspręsti, reikia jums ar nereikia antibiotikų. B.
Bankrutuojančios Marijampolės bendrovės Arvi Fertis akcininku tapo prieštaringai vertinamas verslininkas Žydrūnas Buzas. Pavykus taikiai susitarti su įmonės kreditoriais, jis taptų Vidmanto Kučinsko verslo partneriu, rašo dienraštis Verslo žinios. Iki spalio 31 dienos visos trašų įmonės akcijos priklausė bendrovei Arvi ir Ko. Šių metų viduryje įsigaliojo teismo sprendimas dėl Arvi Fertis bankroto, o spalio 31-ąją bendrovės akcininku tapo Žydrūnas Buzas. Arvi Fertis šiuo metu veikia. Lietuvos apeliacinis teismas liepa paskelbė, jog nemokiai Arvi Fertis bankroto byla iškelta teisingai. Arvi Fertis teisme pripažino, kad jos pradelstos skolos siekia per 16 milijonų eurų. Sūduvos gimnazijoje integracinė verslumo savaitė. Integruotose pamokose pasirinkta atspindėti didžiąją Amerikos krizę. Mokykloje atsirado ir Baltieji rūmai, ir bankas, ir nuskurdęs miestelis. Anot pedagogų, naudinga, kai pamokos išeina už klasės ribų. Tada mokiniai supranta, kad matematika ne vien tik lygtys, istorija ne vien datos, o ekonomika ne tik dėsniai. Verslumo savaitė Sūduvos gimnazijoje jau tapusi tradicinė. Vienokiomis ar kitokiomis išraiškos priemonėmis, skirtingais metodais, ji rengiama periodiškai. Verslumas pats, tai daug kas tapatina verslumą kaip su verslu, ar ne? Verslų kūrimas, tai čia verslų žmogus, tai turi tik tai verslą kurti. Iš tikrųjų tai ne, yra tam tikros, yra viso žmogaus savybės mokėjimas ir kalbėti, mokėjimas išsakyti savo mintis, priimti sprendimus, daug, daug žmogaus savybių. Tai mes bandome ir skatinti mokinius, kad jie atsiskleistų, kad jie kalbėtų, kad jie darytų vat, visokius projektus ir jūs, manau, kad matot, kad mūsų tas, ko gero, tikslas ir pasiekiamas. Šių metų verslumo savaitėje didžiosios Amerikos krizės atspindžiai. Jungtinės Amerikos valstijos, todėl, kad tai buvo, ko gero, didžiausia ekonominė krizė ir buvo labai nepasiruošta, jei jinai buvo tokia labai kritinė, nes jinai tapo 20 amžiaus mokytoja, nes ji prisidėjo ir prie antro pasaulinio karo, prie socialinės sistemos tobulinimo ir prie daugelio kitų dalykų. Ir pasirinkom galbūt todėl, kad šiuo metu visas sklando žodis krizė ir bandėm istoriškai pasižiūrėti, kur buvo tų visų krizių pradžia, kaip tai atrodė ketvirtajame dešimtmetyje ir kokias tai turėjo pasekmes. Didžiojo Jungtinių Amerikos valstijų ekonominė krizė aptarta, analizuota ir kitaip atspindėta integruotose ekonomikos, matematikos ir istorijos pamokose. Sprendimus žiūrim, kaip žmonės kapanojosi tada iš krizės. Galim prisiminti ir 8 metų krizę ir kaip tada kapanojosi ir kaip valstybė, kaip patys, sakykim, prezidentas ar ne Jungtinių Amerikos valstijų. Būtent su tuo siedami mes žiūrim, kaip tada gydėsi iš depresijos žmonės. Nagrinėjam gamybos kitimus prieš krizę, krizės metu, po krizės. Bandom susieti su sprendimais, kokie buvo priimti tuo metu, kodėl buvo tokie sprendimai priimti, kas padarė įtaką. Labai ugdomas matematinis raštingumas. Atkreipiamas vaikų dėmesys, kad matematika ne tik trigonometrija, ne tik geometrija, bet ir svarbių globalių problemų sprendime turi labai didelę įtaką, kad tikrai net likus nuodugnių statistikos tyrimų iš tos depresijos, kaip šiais metais mes bandom pavaizduoti, tikrai neįmanoma rasti sprendimų. Mes gal daugiau pristatom tą krizės istorinę pusę. Ir daugiau pilietinį aspektą, ką gali padaryti piliečiai prasidėjus tokiam neramiam ir sunkiam laikotarpiui. Kaip jie gali spręsti savo problemas, kaip jie gali pajudinti, priversti valdžią priimti vienokius ar kitokius sprendimus. Ir vat būtent mes pamokose aptarė istorinės detalės, ruošiam plakatus, ruošiamės piketui, mitingui. Ir tai yra pilietinių ugdymo dalykas, irgi integruotas į šį projektą.
Integracinės savaitės tema mokykloje atsirado ir Baltieji rūmai, kur pamokos vyko prie ovalaus stalo ir krizės metu jau uždarytas bankas ir skurdus Amerikos miesteliai besikūrę krizės laikotarpiu atkartoti ir to meto gyventojai. Yra labai daug kompetencijų lavinama iš tiesų, kūrybiškumas, gebėjimas dirbti komandoje, planuoti savo laiką, susidėstyti prioritetus, rinkti informaciją, sisteminti ir ją kūrybiškai pristatyti, bet perteikti kitiems. Būtent integracija ir netradiciniai vis nauji ugdymo būdai yra tai, ko reikia šiandienos mokykloje, įsitikinę tokias savaites organizuojantys pedagogai. Ugdymas šiais laikais peržengė jau klasės sienas ir apie tai yra labai daug kalbama, nes mokosi vaikai visur ir visokiais būdais, visokiais metodais. Todėl yra labai svarbu surasti šiuolaikiniam vaikui priimtiną mokymo būdą ir būtent projektinė veikla yra jų labai mėgstama, nes jeigu va, žiūrėsim į šį projektą, tai iš tikrųjų integravusi istorija, ekonomika, matematika, iš tiesų net ir lietuvių kalba ir netgi vaikai bandė angliškai kalbėti su kitais mokiniais, kurie čia lankėsi, nes Jungtinės Amerikos valstijos ir žinoma visas kūrybiškumas vaikų išnaudotas, būtent integruojantis pasirodo, kad matematika nėra tik tai lygtis, istorija nėra tik tai datos, o ekonomika nėra tik tai kažkokių dėsnių iškalimas, kad tai viskas yra pritaikoma realiam šiandieniniam gyvenimui. Minint Juozo Tumo Vaižganto 150 metų jubiliejų, Mokolų progimnazija inicijavo kūrybinių darbų parodą. Idėją aktyviai palaikė įvairios šalies mokyklos, atsiuntę net pusketvirto šimto vaikų darbų klasiko kūrinio Mikutis gamtininkas tema. 2019 Seimo nutarimu yra paskelbti Juozo Tumo Vaižganto metais. Šią progą Mokolų progimnazija šalies ugdymo įstaigas pakvietė dalyvauti Respublikinėje priešmokyklinio ugdymo ir pradinių klasių mokinių kūrybinių darbų parodoje pagal Juozo Tumo Vaižganto knygą Mikutis gamtininkas, kurią organizatoriai pristatė Draugystės bibliotekoje. Idėja gimė pradinių klasių mokytojoms, todėl kadangi 2019 metai paskelbti mūsų garbaus rašytojų Vaižganto metais, tai susijungė dvi kryptys – skaitymo ir saviraiškos. Todėl ir gimė ši idėja ir netradicinėje erdvėje, tarpininkaujant ir padedant idėją realizuoti šios bibliotekos vadovei. Draugystės bibliotekos erdvėse ir labai norint visų parodos dalyvių darbų nebuvo įmanoma sutalpinti. Į Mokolų progimnazijos kvietimą nori atsiliepė net 80 pedagogų iš 34 Alytaus, Marijampolės, Kalvarijos, Vilkaviškio, Šakių, Kauno miestų ir rajonų ugdymo įstaigų. Iš viso pristatyta 340 vaikų piešinių, kai kurie sukabinti stenduose, o didžioji dalis surišti į knygas. Vaikų darbai tarsi iliustracijos žymiojo klasiko kūriniui Mikutis gamtininkas. Vaižganto viena iš minčių – tai tvirti santykiai šeimoje, žmogaus atsirėmimas į gamtą. Ir matomai po šitų knygelės perskaitymų vaikai tai pajuto. Ir piešiniai labai gražūs, labai įvairūs. Čia tik dalis, ką mes matome šitoje parodoje, o visus kitus gražiai įrišome ir manytume, kad tai taps ateityje ir mokymo priemonė. Norėtųsi, kad anot Vaižganto deimančiukų ieškotojų, mes jau nebeieškosim deimančiukų, bet mes juos rinksim, kadangi manome, kad ši paroda paskatins dar labiau domėtis mūsų lietuvių klasikų kūriniais, o kartu ir kitais kitų rašytojų kūriniais. Anot organizatorių, tokios iniciatyvos, projektai ir parodos kaip ši skatina ne tik norą domėtis literatūros kūriniais, bet ir ugdo daugybę kitų vaikams svarbių savybių ir vertybių. Norą skaityti ir realizuoti save, interpretuojant tą kūrinį pieštuku, teptuku. Netgi darželiuose skaitė Vaižganto knygelę Mikutis gamtininkas ir prieš miegant, o po to vaikučiai piešė. Taigi susijungė dvi vertybės – ir skaitymų, ir saviraiškos.
Liudvinavo bibliotekoje eksponuojama šviesaus atminimo miestelio mokytojos Antaninos Zabelienės kolekcija. Po laiko dulkėmis taip pavadinta paroda surengė jos marti Vilija Zabelienė. Unikalioje kolekcijoje įvairiausių moliuskų kriauklis, koralai, jūros ežiai, arkliukai ir žvaigždės, krabai ir kiti jūrų pasaulio turtai. Tarp ypač vertingų eksponatų rajo skeletas ir tikrojo banginio ūsas. Šiuos įspūdingus gamtos turtus Antanina Zabelienė pirkdavo iš jūreivių. Parodoje yra įdomių formų akmenų kolekcija bei fosilijos. 30 metų Liudvinave gyvenusi rusų kalbos vaikus mokiusi mokytoja buvusi tremtinė. Jos marti sako, kad Anyta domėjusi viskuo. Dar kūrė eiles, su mokiniais statydavo spektaklius, rašė dienoraštį, net knygelę pati buvo pasigaminusi. Visa tai ir dar daugiau parodoje po laiko dulkėmis. Jis skirta Liudvinavo 300 metų jubiliejui paminėti. Tai tiek informacijos šiandieną. Dėkoju, kad mus žiūrite ir iki pasimatymo rytoj. Sudie. Šiuolaikinėje informacinėje visuomenėje ypatingai svarbus tampa kibernetinio saugumo klausimas. Sukčių darbo metodai darosi vis labiau rafinuoti, vis dažniau pasitelkiama psichologija, socialinės inžinerijos metodai. Ir žmonės įkliūna į gudriai suregztas pinkles. Šiomis dienomis vyksta didelė banga sukčiavimo atveju internete, kai vartotojai įviliojame į tokias schemas, pavyzdžiui, investavimo schemas. Vartotojai kviečiami investuoti pinigus į investicinės kompanijas, iš kurių labai greitai ir labai daug neva galima užsidirbti. Vartotojai nuolat gauna ne tik žinutes, bet gauna tiesioginius telefoninius skambučius, kur labai tikinančiai ir labai viliojančiai vartotojai pristatoma galimybė investuoti pinigus ir užsidirbti. Jokio uždarbio nėra, pinigų susigražinti neįmanoma, žmonės perveda dešimtimis tūkstančius pinigų, skolinasi pinigus iš savo draugų, pažįstamų, ima greituosius kreditus, kad pervesdinėti pinigus. Vartotojams pristatoma, kad štai jo pinigai užaugo ir dar užaugo, jis pervedė 10 000, bet jau turi neva milijoną uždarbio ir panašiai. Žmonės praranda visas savo santaupas, žmonės netgi ir išsilavinę patenka į tokias pinkles. Kibernetinio saugumo ekspertas aiškina, kaip veikia nusikalteliai ir kokia yra sukčiavimo schema. Jūs dabar galite gauti SMS žinutės, prisistatoma lyg iš jūsų banko atsiųsta žinutė, prašoma prisijungti prie savo bankinės sistemos, kad atnaujinti, neva atnaujinti duomenis. Ir būna nuoroda SMS žinutė, kurią paspaudus. Vartotojas nukeliauja į svetainę, kuri atrodo kaip jo banko svetainė. Dizainas visiškai identiškas. Prašoma suvesti prisijungimo slaptažodžius. Ir lygiai grečiai tie nusikaltėliai prašo ir pakartoti arba telefonu skambučiu, arba į tą SMS žinutę atsakant įvedamus Smart ID prisijungimo duomenis. Kai kibernetiniai sukčiai pasitelkia psichologiją, nepadės joks įrenginių saugumas, padės tik kritinis mąstymas ir žinojimas. Reikėtų žinoti, kad bankas niekada atskirai neprašys PIN kodo ar prisijungimo Smart ID įvedamų S1 ir S2 PIN slaptažodžių pasakyti atvirai, nes tai yra tik vartotojų žinomi duomenis ir niekas ir vartotojas niekam jų neturėtų atskleisti. Startuoja kasmetinė lapų grėbimo iniciatyva Rudeninė švara mano miestui. Gyventojai, įstaigų ir organizacijų kolektyvai kviečiami prisijungti švarinant miesto viešasis erdves. Akcija vyks iki lapkričio 17 dienos. Registruotis galima darommarijampolė.lt. Thank you.
Per Kalėdas mylimus apdovanok dėmesiu. O mes apdovanosime tave. Užsisakyk Seagate paslaugų rinkinį ir gauk Samsung televizorių dovanų. Linksmų švenčių linki Seagate. Informacija apie orus Marijampolėje. Ši naktis numatoma debesuota, gali silpnai palyti. Pūs šiaurės rytų krypties vėjas 3-7 metrų per sekundę. Naktį temperatūra apie 7 laipsniai šilumos. Ryto diena numatoma apsiniaukusi, galimas lietus. Vėjas pietryčių krypties 4-8 metrų per sekundę. Dieną oro temperatūra apie 8-9 laipsniai šilumos.